Po pietų dabar sunkiau klausytis yra. Ne, man tai visada būna problema neužmigti po pietų, nes pavalgėm visi, salė šilta. Langų nėra, tiesa, nevilioja tai, kas už lango. Tai dabar mes tęsime toliau ir mūsų pertrauka bus dabar 14:30, taip, dabar mes turime jau beveik 1 valandą. Taip, tai dabar mes kalbėjome apie logotipo sudarimo taisyklės. Manau, jūs vienaip ar kitaip kiekvienas naudojate tai. Nu, yra tokios trys problemos, kalbant apie prekės ženklo ir vardo, šiuo atveju adaptavimą. Tai viena iš tų problemų yra kalbinės adaptavimo problemos. Dėl to, kad, nu, žinoma, mes turime vieną dėkingą tokią situaciją, dėl to, vienaip ta situacija yra dėkinga dėl to, kad mes naudojame raidės lotyniško raidyno, tai jau tas yra gerai, tai ne Kinija, ne Korėja, kur, sakykime, arba arabų šalis, kur yra. Būtų įdomu pamatyti, kaip būtų užrašyta lietuviškas vardas arba pavardė naudojant tų šalių. Taip, tai yra ir tokių problemų, bet, na, viena iš tokių problemų yra, jeigu orientuojatės į eksportą, kaip įmonės vardas ar prekės vardas kitoje šalyje gali įgauti tam tikrą prasmę ir tos prasmės gali būti įvairios. Na ir, kaip aš minėjau, aš turiu tokį vieną prekės ženklą, kurį labai labai senai pastebėjau, prekės vardą turbūt. Pavadinimas Transvesta. Bet aš vis pasitikrinu, galvoju, gal jau jų nebėra. Ne, jie yra. Įregistruota, viskas gerai. Radau, jie neturi. Tai yra ir turi savo puslapį, viskas tvarkoja su įmonė. Bet jeigu mes kalbėsime apie šiuolaikinį pasaulį, tai nuo asociacijos suprantu, kaip buvo sukurtas šitas žodis. Buvo sukurtas iš dviejų. Jis buvo sukurtas iš dviejų, tai yra dviejų žodžių junginys, transportas, normalus žodis, vest, tai yra vakarai, taip. Tai transvesta, tai yra transportas į vakarus. Bet sudėjus tos du žodžius į vieną, mes turime. Įdomu. Dabar kalbinės adaptavimo problemos, kokios dar yra, taip vadinama transliteracija. Toks labai mandras žodis, tai vienos kalbos rašto raidžių perteikimas kitos kalbos rašto raidėmis. Nu ir tai aš dabar, kai jums parodysiu ir paprašysiu perskaityti, tai jūs visi perskaitysite kaip? Coca-Cola. O jeigu jūs skaitytumėt lietuviškai, Coca-Cola, taip? Tai vat apie tai irgi reikia pagalvoti, nes kaip ir kokiu būdu jūsų sukurtas vardas bus užrašytas kita kalba, nes jeigu jūs norėsit, tarkime, kažką pervesti į tą kalbą, ypatingai, jeigu tai turi kažkokią prasmę ir svarbią prasmę. Pavyzdžiui, mes niekaip negalime sugalvoti, kaip reiktų išversti Vytauto didžiojo universiteto. Vienas variantas yra Vytautas Magnus University, kur Vytautas Magnus yra lotyniškas. Pavadinimas university yra angliškas, anglų kalba. O kaip išversti į rusų kalbą? Vytautas Magnus universitet arba universitet imini Vytautą Savilykavą. Taip, vat įsivaizduokit, kaip visa tai, kokios yra, tai yra pakankamai rimtos problemos. Ir dar viena yra taip vadinamas skaidrumas. Iš tikrųjų, tai ne problema, o problemos galbūt sprendimas. Kada yra sukuriamas kažkoks visiškai neutralus, nieko neišsiskiriantis prekės vardo sukūrimas, kuris padeda išvengti tų galimų nesusipratimų. Tas neutralumas iš vienos pusės yra gerai, bet iš kitos pusės tada jis reikalauja ir tam tikros komunikacijos. Nes kartais pats pavadinimas
savaime jau atlieka komunikacinę funkciją, o jeigu tokio pavadinimo nėra, kuris asocijuotųsi su kažko konkrečiu, tai tada atsiranda problemos. Nu, pavyzdžiui, Expla, tai viena iš Lietuvos įmonių, kuri dirba su lazerių technologijomis. Toks apskritai pavadinimas labai neutralus ir nieko nereiškia. Yra tam tikri kalbiniai paradoksai, kuriuos galbūt ir esate jau girdėję, kada Chevrolet išvertė General Motors produktas, pristatė Pietų Amerikoje gaminį Chevy Nova, tai Ispanijoje tas Nova, tai reiškia nevažiuos, tai toks klasikinis Nova, tai nevažiuojantis, tai automobiliui vargu ar gera reklama. Tai čia senas toks klasikinis, iš tokių, žinot, jau tų klasikinių bairių, kaip sako karta Y. Bet va čia yra naujas. Pažiūrėkit, kas parašyta. Ryga, city easy to go, hard to live. Taip. Iš tikrųjų, tai yra klaida, nes turėjo būti ne live gyventi, o live išvykti. Aš kada pamačiau šitą, aš nesupratau pradžią. Galvoju, kaip tai yra easy to go, hard to live. Nieko savo reklama. Čia, kaip sakot? A, kaip Kaunas. Nu, vat Kaunui tiktų. Vat tikrai tiktų. Easy to go, hard to live. Tai čia tai jūsų kolektyvinis protas ir meilė Kaunui pasireiškia tokiu būdu. Nu, aš žinau, kur aš esu Vilniuje, reikia žinoti savo targetą, aš savo visada sakau. Nes man kartais būna, jūs iš Kauno, tai būna toksai su tokia nuostaba, kad apskritai Kaune nieko negali būti, bet aš esu gimus augus Kaune, taip kad patikėkit, galima gyventi. Ir Kaune, nes mes turim daug, bet, nu tai, bet tai buvo išplatinta ir kaip nebuvo pastebėta šita klaida, aš nežinau, bet tai, jeigu šiaip klaida būtų, bet klaida, kuri suteikia visiškai kitą prasmę, bet iš kitos pusės, aš manau, kad komunikacinis efektas yra labai geras, nes vat, vėl grįžtant vis tiek nori, nenori grįžtų prie tų savo socialinių tinklų, apie kuriuos dar ir rytoj kalbėsiu, gal daugiau šiek tiek. Nes, pažiūrėkit, kas vyksta su tradicinė reklama. Kaip žinia, kartais reklaminiai klipai, kurie yra standartiniai, skirti televizijai nuo 30 iki 60 sekundžių, tokia maždaug yra standartinė klipo trukmė, kas atsitinka, kai jie yra draudžiami? Kas buvo anksčiau, kai juos uždrausdavo? Dėl ko juos uždraudžia, tai yra kita kalba. Tai, tarkime, dėl diskriminavimo, dėl kažkokių užgaulingų dalykų, netolerancijos ir panašiai. Taip, uždraudžia. Kur ta reklama dingsta, jinai atgula kažkur lentynoje ir guli ten. Dabar, kai tik uždraus kokią reklamą ar dar kokią klaidą kas padarys, taip, taip pat viskas atsiranda ir taip pat plinta. Visi nori pamatyti ir visi nori pažiūrėti. Tokios klaidos gali sukelti tokį didelį komunikacinį efektą, nes dabar draudžiamos reklamos jos susilaukia labai didelio skaičiaus peržiūrų YouTube, pasakyk, kad reklama yra uždrausta, taip pat visi norės pažiūrėti, dėl ko ją uždraudė. Va ką padarė socialiniai tinklai, nes reklamos nedingsta, jos pradeda gyventi ir socialiniuose tinkluose. Viena tik tai pastaba, jau pasakysiu, kad negalvokit, kad iš tikrųjų reklaminis klipas, kuris sukurtas televizijai, lygiai taip pat gerai atrodo ir YouTube, nes tai yra skirtingos erdvės ir skirtingas komunikacijos būdas, taip kad iš tikrųjų, jeigu jau kalbėti rimtai, tai komunikacija socialiniuose tinkluose skiriasi nuo to. Negalima nufilmuoti, galima, žinoma, ir tą daro, ir galima rodyti, bet efektai yra skirtingi. Nu, pažiūrėkim, ką mes turime ir kokie yra mūsų pavyzdžiai. Kaip mes atrodom užsienio rinkose, nėra labai daug tų pavyzdžių. Aš kalbu dabar apie tai, kad mes turime vienaip ar kitaip bandyti atsižvelgti gerbiamo Nausėdo žodžius, kuris sako, kad privalu kurti savo prekės ženklus ir juos pristatinėti užsienyje. Šitoj vietoj
turiu savo nuomonę. Sukurti prekės ženklą, sugalvoti pavadinimą mes galim, mes turim puikių produktų, problema mūsų yra registruoti tuos ženklus ir komunikuoti. Aš paskui parodysiu džiugas, galima užregistruoti ir virtualio erdvėj, tai yra virtualios svetainės, kuriuose galima tai daryti. Ir tas kainuoja, bet tas kainuoja kaip vienkartinis mokestis. Toliau reikia vystyti komunikaciją. Komunikacija, naudojant tradicinius kanalus, yra praktiškai mažai vidutinė įmonė neįperkama, lieka tik socialiniai tinklai. Jeigu lieka socialinės medijos arba socialiniai tinklai, iškyla turinio problema. Tada mes turime sukurti normalų turinį. Jeigu mes kalbame apie turinio sukūrimą, nes šiuolaikinė rinkodara, jinai vadinama turinio rinkodara, angliškai content marketing, taip, turbūt teko girdėti, tai yra turinys, yra viskas. Turinys yra dievas, turinys yra karalius. Viskas yra daroma tikslu sukurti patrauklų turinį. Kodėl? Todėl, kad įdomus kūrinys pradeda gyventi nepriklausomai nuo to, kuris tą turinį sukūrė. Įdomiais, jeigu turinys yra įdomus, jo pradedame dalintis. Taip? Pavyzdžiui, ar žinot, koks dabar yra pats populiariausias YouTube klipas? Ne, šiaip. Kaip? Dar kas? Tai Lietuvoje galbūt yra įvykis, pasauliui tai yra turbūt ne tiek svarbu. Didžiausias virš 25 milijonų peržiūrų susilaukė pastaras kelias dienas klipas, kuriame rodoma sutuoktuvių ceremonija Jungtinėse Amerikos valstijose ir kunigas jaunavedžiams dainuoja. Ten, vienu žodžiu, ir emocijos per kraštus, visi pasižiūrėjo, Delfis patalpino, taip, taip pat visi pasižiūrėjo ir prasidėjo tai, kas angliškai vadinasi sharing. Dalinamės, Kaunas dalinasi, labai geras šūkis, taip, bet turi būti turinys. Sugalvoti šūkį negali, bet reikia ir turinio. Tai iš tikrųjų tai yra labai svarbu. Ir čia yra ir kalbinės problemos, aš nesu lietuvių kalbos, tai yra anglų kalbos ekspertė, negaliu vertinti angliškus tekstus, bet tarkime, jeigu mes sakome, kad rytų rinka vis dar yra mums aktuali, kiek jinai dar bus mums aktuali dėl tokios agresyvios Rusijos politikos, tai rusų kalba, tai kas parašyta, aš galiu įvertinti ir patikėkit man, kad su tokiais turiniais vargu ar galime mes susilaukti pagarbos savo prekės ženklams, nes iš tikrųjų kartais atrodo, kad tas yra padaryta su Google Translate. Bet pasidžiaukime gerais pavyzdžiais, nes Lietuvos tekstilininkai ir čia yra atstovų šitų įmonių, prasimušė į parodą Berlyne. Prasimušė į parodą Berlyne. Ne, aš sugalvojau pavadinimą, verslo žinių pavadinimas. Prasimušė. Ką reiškia prasimušė? Tai reiškia, ne taip lengva buvo ten patekti, bet pateko. Ir skaitydama straipsnį verslo žiniuose apie mūsų tekstilininkų sėkmę, aš radau tokią nedidelę pastraipą, į kurią galbūt kiti, kas skaitė, neatkreipė dėmesio ir jo tos pastraipos turinio nesureikšmino. O aš sureikšminau, nes ten buvo parašyta, kad tai ne pirmas Lietuvos įmonių bandymas prasimušti į tokio lygio parodas. Tačiau kriterijai yra labai griežti atrankos ir turi įrodyti ne tik, kad gamini gerą produktą, bet kad turi aiškia pozicionavimo strategija. Taip, tai yra grinai rinkodarinis, marketinginis dalykas. Turi įrodyti, kad tu turi savo ženklą, tu žinai, kaip jį pristatyti, tu žinai, kokia auditorija jisai tinka, ką reikia pasakyti. Ir tai yra vienas iš kriterijų, atrenkant ir patenkant į šią parodą. Vadinasi, tos įmonės, kurios pateko, tie prekių ženklai, kurie pateko, jie sugebėjo šitą barjerą įveikti. Ir kada aš atėjau į tos parodos puslapį pasižiūrėti ir aš radau, štai vat, matot šaltinis, Bread and Butter paroda taip vadinasi, tai mūsų įmonės, kurios pateko,
Tai Silver Sand, Pando, Maza Eleganza toks ženklas, Daily, Daily atstovą mes turime, taip, dar vienas prekės ženklas, Laba diena, va dėl to Laba diena mes per pietus kalbėjom ir tarėmės, va, kaip jums atrodo, pažiūrėkit, koks yra logotipas. Ar užsienio rinka jisai tinka? Jūs galvojat, kad perskaitys ne taip? Kas? Užsieniečius? Tai ką reiškia Coca-Cola? Yra, yra transvesta, pavyzdžiui, taip, yra paprastesnių variantų, žin. Iš tikrųjų, abstrakcijos ir nieko nereiškia, tai, ką reiškia mūsų kalboje laba diena, tai yra mes sveikinamės ir labai gražus yra pavadinimas. Labai su mane yra panaudotas tas kirčiavimo ženklas, jisai suteikia šitam logotipui tokio žaismingumo ir nepažeidžia iš esmės gramatikos lietuvių kalbos, taip. Ir iškreipimo galimybės užsienio kalba nėra labai didelės, nes vis dėlto raidės yra visiems įskaitomos, nu jūs sakot, galbūt diena, tas mūsų ypatumas mūsų kalbos galbūt taip nenuskambės, bet tai yra iš tikrųjų visai neblogai, nes kodėl aš klausiu, nes pavyzdžiui daily rašosi kaip su, bet į trumpoji daily, taip, ten ne į ilgoji, tai būtų daily, tai būtų kasdien, taip, bet tai arba maza eleganza, tai irgi visiškai aiškios asociacijos ir šita tokia daugiau abstrakti, Silver Sands irgi visai neblogai skamba, taip kad iš tikrųjų šitos įmonės aiškiai yra orientuotos į vakarus, bet vat, yra ir tokių, kurie ateina su savo laba diena, su mūsų pasisveikinimu, gal mes išmokysim visą pasaulį sveikintis lietuviškai, kodėl ne, visai neblogai. Kas matėt šitą reportažą CNN? Kas matėt? Aš noriu, kad jūs jį pažiūrėtumėt ir atsakysit, žiūrėkit į dėmį, nes paskui turėsit atsakyti vieną klausimą. Šis klipas buvo sukurtas ne Lietuvos iniciatyva, buvo sukurtas ne Lietuvos iniciatyva. Ir jis buvo parodytas per CNN. Aš paskui pasakysiu, kodėl aš jį parodau. Now, if you like cooking and you're in Russia, let me give you a little piece of advice. Make sure you swat up on international politics before you choose your recipe, because that could affect the ingredients which are available to you. You see, whenever Russia has a political row with another country, it often ends with Moscow slapping a ban on food imports from the country she's fallen out with. For example, when the Russian government squabbled with the Georgian government a few years ago, Russia suddenly declared that Georgian wine and Georgian mineral water were of poor quality and refused to import anymore, and that resulted in big losses for the Georgian economy. Then Russia got cheesed off with Ukraine. There was a row over gas prices, over trade links, and hey presto, what a coincidence, Ukrainian cheese was declared rather dodgy and banned. And the latest food feud is over dairy products from Lithuania. This week, Moscow suspended imports, again citing concerns over quality. But the Lithuanians, they smell geopolitics here. After all, next month, Lithuania hosts an EU summit aimed at forging closer ties with countries traditionally in Russia's sphere of influence, like Ukraine and Georgia. Now that's a recipe to make Moscow mad. By the way, this is the man with the bands.
Gennady Anishenko, Russia's chief sanitary inspector. He's the official who always seems to announce the suspensions. And he claims that they have nothing at all to do with politics, that it's simply about protecting the health of Russian citizens. Now, I should say that these suspensions are normally temporary. Georgian wine and Ukrainian cheese are now back on the shelves here. Personally, I really hope that Russia doesn't fall out with everybody, because if that happens, dinner could be a bit of a problem. Rodydamas šį klipą, aš turėjau tokias dvi mintis, kuriomis norėjau pasidalinti. Tai yra, nu, patys suprantat, yra rytų rinkos, yra vakarų rinkos. Ir dėja, situacija yra tokia, kad jos yra nevienodai rizikingos ir sunkiai prognozuojama rytų rinka. Bet aš dar norėjau ir ne apie tai. Kieno pieno produktus matome ant stalo? Vilkiškių. Čia galbūt Rokiškio, taip. O čia kas? Vilkiškių. Vilkiškių, taip. Tai ir neturi būti pieno. Tai aš džiaugiuosi, kad tai yra Vilkiškio. Akivaizdu, kad tai nėra, nu, tai nėra reklama, tai nėra, bet... Nu, patikėkit man, tai ne šiaip savo atsirado produktas padėtas, aišku, ten niekas jo nepastebėjo, to produkto užsienyje ir netam, tas klipas yra sukurtas, jo visai kitą paskirtis, bet galime pasidžiaugti Lietuvos įmonę, kuri pateko štai vat, į tokį siužetą, būna ir taip, kodėlgi ne. Ką mes turime Rusijos rytų rinkoje? Vat pasižiūrėkim. Ką aš radau iš tokių, nu, žinomų. Vilkiškių pieninė yra sukūrus prekės ženklą Vilvi. Vat, jeigu mes kalbame apie kitas rinkas, mes turime atsakyti klausimą, ką daryti su savo prekės ženklu. Lietuvoje mes turime Vilkiškių, taip? Mes galime ištarti Vilkiškių. Bet rusų kalba pasakyti Vilkiškių, Vilkiškų, ten vienu žodžiu tai būtų sudėtinga, yra sukurtas trumpas pavadinimas Vilvi. Ir būtent tai rinkai. Pieno žvaigždės yra ir pieno žvaigždės, du jų ženklai, vienas yra Anelė, jis yra sukurtas Latvijos rinkai, ir kitas yra Svalia. Kas yra Svalia? Svalia yra ir sūris. Svalia yra maža upė, nu, pas mus Lietuvoje Ringuva, Svalia, gali geografiją studijuoti, vis tiek pasidomėti, kurgi tas yra, tai yra irgi nedidelė upė. Rusų kalba tas nekelia jokių asociacijų, tiesiog Svalia. Nežinau, ar tai yra geras pavadinimas, bet jie senai tą daro ir, kaip jie patys sako, mums padeda tai, kad tai yra senos tradicijos iš Pabaltijo produktai. Slava. Ne, iš tikrųjų aš noriu pasakyti, pas mane tai yra kitos asociacijos, aš galbūt nenorėjau jų sakyti. Rusiškai yra toksai įsireiškimas svaliati duraka. Tai vat svalia man asocijuojasi su tuo, bet tai gal nebūtinai su tuo. Ką aš noriu šitoje vietoje pasakyti? Aš paminėjau pieno žvaigždės, vat mes vis kalbame apie targetus, taip? Aš paminėjau pieno žvaigždės kaip įmonė, kuri Lietuvos vartotojui nesuteikia galimybės sužinoti ką nors arba įdomaus pamatyti, nu, tarkim, kaip tam tikrą YouTube'inį klipuką. Visiškai atsitiktinai galvoju, o kaipgi su Rusijos rinka? Radau. Yra sukurta serija klipų su prekės ženklu Svalia Rusijos rinkai YouTube'iniu, kuriuose labai gražiai, labai sumaniai, jokingai yra rodoma, kaip reikia gaminti įvairius patiekalus, naudojant Svalia produktus. Rusijoje yra vienas ženklas, tik tai Svalia, ir akivaizdu, kad ir sviestas, ir sūris, ir varškė, viskas yra Svalia, su vienu prekės ženklu. Ir yra tam tikra komunikacijos strategija. Nu, aš jums vieną tik siužetą, žinoma, pasakoti
filmuota medžiaga yra visiškai netinkamas variantas, bet, nu, tarkim, kad jūs įsivaizduotumėt maždaug kokios nuotaikos ir kokio lygio yra klipukai. Rodo vyra virtuviai, čia vaikiška graži virtuvė ir sako, dabar mes gaminsime blinelius su variške. Toliau pasakoja receptą, paimkite 7 kiaušinius, aš galvoju, 7 kiaušiniai? Kiek jie ten tų blinų keps, 7 kiaušiniai? Tokie lėtiniai. Jis paima 7 kiaušinius ir jam tiek visi kiaušiniai iškrenta iš rankų ant stalo. 4 sudūšta, 3 ne. Jisai balsas. Vat ir gerai, tiek ir reikėjo. Maždaug čia vyras ruoš, reikia paimti daugiau, jis vis tiek išmes. Tai tiek ir reikėjo 3, bet jis paimė 7. Ir ten turėjau siužetas. Tai jam kaklaraštis ten kažkur įlenda, ten susimaišo, ten tokie labai nuotaikingi, labai gražus klipukai. Tai yra jau tam tikra prekė ženglo vystymo strategija, jau kažkokia komunikacija, kažkas yra. Jeigu mes pažiūrėsim į Anelę, Anelė yra prekė ženklas, kuris yra sukurtas Latvijos rinkai. Ten irgi visi produktai, kurie yra parduodami Latvijoje, visi yra parduodami su Anelės prekės ženklu. Yra vienas prekės ženklas. Tuo tarpu Lietuvoje pieno žvaigždės turi virš 30 ženklų pavadinimų. About, kas gamina About? Utenos trikotažas, labai sėkmingas prekės ženklas, bet Lietuvoje Utenos trikotažas, pasakykit nors vieną prekės ženklą. Utenos trikotažas. Rokas yra. Jų puslapyje šito nėra. Taip, ten negali rasti šito. A, teisingai, Rokas. Taip, Rokas. Bet jis yra, dabar pasakė, tai prisiminiau. Teisingai, galima pamatyti. Tai yra rytų rinka. Ką mes turime vakarų rinkoje? Pažiūrėkime, ką radau. Tai yra naiv, nes praktiškai viską, ką daro Domantas Užpalis, šitos idėjos savininkas, jis orientuoja į vakarų rinką. Made in Moon, taip, The Effect, vat pažiūrėkit, koks yra, kaip perskaityti, jeigu taško nebūtų. Taip. Rizikingas sprendimas, rizikingas, bet iš kitos pusės pakankamai toks ignoruojantis, užkabinantis. Ir mano drabužiai, jie turi sukūrę atskirą, tas pats yra logotipas naudojamas, bet skirtingi užrašai. Irgi vat, kaip variantas gali būti. Lietuvai mano drabužiai parašyta, o čia parašyta Vinted. Vėl grįžtant prie, ar galima, sakykime, tam pačiam prekės ženklui sukurti skirtingi pavadinimai, žodinės elementai gali skirtis. Iš tikrųjų, gali. Ir kartais to tą ir reikia daryti dėl to, kad ne visada tai, kas, pavyzdžiui, anglų kalba skamba gerai, lengvai įsiverčia lietuvių kalbą ir atvirkščiai. Vat tie kalbiniai ypatumai, man pačiai teko vienam projekte dalyvauti, kur mes labai sukūrėme gerą anglišką šūkį, kuris skambėjo complete yourself. Tai dabar išverskite tai lietuvių kalbą. Prasmė buvo mokymai, complete yourself. Tai yra, kaip dabar, užpildyk save, ar kaip, arba užbaik save, arba pribaik save, kaip tą pasakyti. Ir mes taip pat, nežiniuoju, mums labai patiko tas complete yourself, nes angliškai taip yra naudojama, complete yourself, o lietuviškai mes niekaip nesugalvojam to pavadinimo ir buvo įvairių tokių variantų, bet kol kas ne vienas variantas nebuvo mūsų patvirtintas. Ir turime Vyčiai prekės ženklą. Kaip aš jau minėjau, šis ženklas, ko gero, vienintelis, kuris gali pretenduoti į globalius prekės ženklus. Ir vėlgi, grįžtant prie pavadinimų, jie turi 3000 pavadinimų produktų, kurios sugeba pakišti, atsiprašau už tokį žodį, po 3 prekių ženklais. Vienas yra Vyčiai, asociacija yra kokia
Vičiūnai, taip, nes nuo ten viskas prasidėjo, Kolumbus ir Esva. Taip, kad vienas reiškia turi prasme, kitas yra toks daugiau abstraktus. Aš kalbėjau su Vičy atstovu rinkodarai. Jie sakė, labai gerai Rusijoje vertinamas Vičy prekės ženklas. Dėl ko? Spalvos. Dėl spalvų. Sako, labai gerai. Rusijos trispalvė, vat yra Vičy. Ir dar galiu pasakyti, Vičy neturi brandbuko. Tai yra tokia įmonė, jie savo prekės ženklų nėra sukūrę stiliaus knygos. Taip kad kol kas tas prekės ženklas yra toks kaip ir našlaitis paliktas. Nu, vat šitą norėjau parodyti. Šitas kaina, tiek kainavo sukurti Londono olimpiados 625 tūkstančiai, jis laikomas pačių prašiausių pastarųjų laikų prekių ženklų. Ne, nu čia žinokit visokių asociacijų, aš nežinau, kokias, prašau. Nu čia išvelgia ir kitų dalykų, čia žinokit, nenoriu komentuoti, jeigu ilgiau pasižiūrėsit, tai čia. Nu tai va, tai aš jums sakau dar kartą, kad jeigu jūs bijote daryti klaidas, tai nebijokite daryti klaidų, galbūt jums pigiau jos kainuos, ne 625 tūkstančius, taip, nes aš paskaičiau, kiek kainuoja, aš radau internete informaciją, kiek kainuoja Lietuvoje sukurti logotipą tik tai, be koncepcijos, be nieko, tai studentai sakė, už 800 litų gali padaryti studentai. Bet gal dar ir pigiau, sakot, gali būti. Iki 2,5 tūkstančio aš radau tokias, jau tokių, kurie jau profesionalus. Tai, kaip? Nu, būtų tas, būtų žymiai pigiau. Būtų žymiai pigiau. Taip. Taigi, iš tikrųjų, mes galim pasakyti, kasgi yra tas prekės ženklas, baigiant kalbėjant apie pačią savoką. Tai yra pažadas, taip, tai yra suvokimų visuma, ką jūs pamatysit, vat jūs pamatėt dabar Londono olimpiados ženklą, asociacijos kokios, viską, ką jūs pagalvojot, išskirtinė pozicija vartotojų sąmonėje, o tas yra pats sudėtingiausias dalykas, kurį reikia sukurti, tai yra trumpinys visų atributų, naudų, lūkesčių, kuris išskiria, sumažina sudėtingumą ir palengvina sprendimų prieimimo procesą. Nu, iš tikrųjų, ką turi padaryti prekės ženklas? Kokia jo yra pagrindinė funkcija, kalbant apie vartotoją? Jis turi padaryti vartotoją nejautriu kitiems prekių ženklams. Kuo stipresnė asociacija sukursite, tuo lengviau bus, nu, žinot, kad, kai, ar nežinau, kaip tas vadinasi, kai arklys bėga, kad jis nesižvalgytų į šalis, jam uždeda tokius daiktus, kaip jie vadinasi. Nežinau. Kad jisai nematytų į fonus, matytų į priekį. Tai vat yra prekės ženklo sukūrimas, tai yra, kad matytumėm tik tai tą prekės ženklą, kad nematytumėm jokių kitų, nekreiptumėm dėmesį ir panašiai. Taip, kad bet svarbiausia tai yra pažadas, kodėl vartotojai perka produktus su tuo pačiu prekės ženklu, nes jie žino, kad jie visada gaus kažkokią garantuotą kokybę. Taip? Tai yra garantija, tai yra tam tikra reputacija, tai yra rizikos mažinimas. Ir jeigu jūs nesugebat išlaikyti tų savo pažadų ir tas pažadas jūsų skamba gražiai popieriuje, bet jisai nėra įgyvendinamas realiai, nes ateina reali patirtis. Mes gyvenam virtualiam pasaulyje ir komunikuojam virtualiam pasaulyje, bet vartojimas vyksta realiam vis dar pasaulyje, ačiū Dievui. Tai mes dar nevalgome vakarienės, žiūrėdami į kompiuterio ekraną ir tokiu būdu virtualiai vartodami maistą. Tai mes turime garantuoti, kad tai būtų įgyvendinta realioj aplinkoj. Na va, tai dabar laikas pakalbėti apie prekės ženklo vertę. Iš tikrųjų, tai yra pakankamai sudėtingas dalykas, nes tai jau yra susijęs su komunikacija.
Ir kaip aš jau minėjau, tai nebus kalba apie pinigus, tai bus kalba apie tą vertę, kurią mes suvokiame kiekvienas kitaip ir subjektyviai. Čia yra didžiausia problema. Nes tai, kas yra vertė vienam, nekuria jokios vertės kitam. Ir jeigu mes pasirenkam vieną prekę ženklą ir galim argumentuoti, ir tie argumentai telpa į mūsų vertės suvokimą, tai kitam žmogui taip nebus. Yra dvi savokos naudojamos – kokybė ir vertė. Kokybė gaminate fabrike, vertę parduodate rinkoje. Tai yra dvi skirtingos pozicijos. Mūsų Lietuvos įmonės, jeigu aš skaitau interneto svetainės, nu, tai yra, kaip pasakyti, pirmas žingsnis, kurį tu darai, jeigu nori su kažkuo susipažinti. Taip? Dabar vartotojas yra išprusęs, mes esame labai geroje situacijoje pagal interneto pasiekiamumą ir skvarbą Lietuvoje, pirmaujame ne tik Europoje, bet ir pasaulyje. Ką mes matome? Kaip pristatot savo produktus? Apie kokybę kalbat visi. Taip? Jeigu aš paskaičiuočiau, atlikčiau turinio analizę, išanalizuotumėm jūsų puslapius, jūsų reklamas, aukščiausia kokybė už mažiausią kainą. Taip? Pozicionavimo labai teiginys labai dažnai naudojamas. Kokybė. Kodėl perkate? Kodėl mūsų produktas geras? Labai geras kainos kokybės santykis. Taip, geras kainos kokybės santykis. Apie ką kalbam? Kas yra kaina? Kaina, kaip sakė Kotleris, tai yra skaičiai, kurios vartotojas mato. Atėjęs į parduotuvę arba atsivertęs jūsų interneto svetainę, jūsų katalogą, tai yra skaičiai. Viskas. Labai paprastas apibrėžimas ir labai teisingas. Kas yra kokybė? Kas yra kokybė? Kaip aš galiu patikrinti kokybę? Va šito vandens kokybę. Kaip patikrinsiu? Paragavau. Nu ir kas? Skanus. Į laboratoriją nunešti. Jeigu aš noriu pasižiūrėti, kokia yra kokybė, nunešti į laboratoriją. Aš dirbau senais labai laikais, pati pradžia buvo visų tų marketingų čia Lietuvoj. Prie tokio projekto Pasaulio bankas, Pasaulio banko ekspertai ir mes čia iš Lietuvos. Su pienininkais. Ir atvažiavo olandų ekspertai, Kupiškio pienas. Dabar jau jo nebėra. Po projekto įgyvendinimo Pasaulio banko. Bet taip ir buvo, jūs nesijokit. Taip ir buvo. Nes tai, ką jie pasiūlė sukurti, kūrė situacijoje, kaip žaliavinio pieno buvo stygius, o kai sukūrė, tai nebuvo kur dėti to žaliavinio pieno. Taip, pasikeitė situacija. Nesvarbu. Bet su ekspertais labai buvo įdomi patirtis. Atvažiavo ekspertai iš Olandijos. Važiuojame į Kupiškį. Vieną, antrą, trečią kartą. Mes dirbom ten įmonėje. Ir ateina iš laboratorijos moteris, atneša man stiklinaitę grietinėlę. Ir sako, vat paklausk eksperto, ką jisai galvoja apie tą mūsų grietinėlę. Sakau, o ką? Ai, vaikšto ragauja, kiekvieną dieną ragauja, nieko nesako. Aš jam sakau, kodėl nieko nesakai apie... A, aš sako, galiu pasakyti, galiu. Sakau, tai ką, tai pasakyk. Jis paėmė taip, pačiapsėjo, ten pavartė. Sako, grietinėlėje, iš kurios, kuri pagaminta, pienas, iš kurios pagaminta grietinėlė, turi per daug bakterijų, kurios naikina proteinus. Aš taip ir sustingau. Ir kaip sakau, tu tą taip pat iš skonio, nu vėlgi nori tiek, nori ne. Taip sako, vat aš tą galiu pasakyti, nes aš esu produkto ekspertas. Va čia yra kokybė. Randat? Bet būčiau neteisi sakydama, kad nereikia kalbėti apie kokybę, jeigu jūsų partneris yra verslininkas, kitas verslas. Jūs kalbate profesionalia kalba.
jūs suprantate vienas kitą. Bet netgi iš tokioj situacijoj galima kalbėti ne tik apie techninius parametrus, ne tik apie tam tikras specifikacijas ir kitus dalykus. Bet netgi tokioje situacijoje galima pasakyti, kaip jūsų paslauga arba produktas išspręs problemą, kurią reikia spręsti. Nes iš tikrųjų, jūs ką parduodat? Jūs kartais problemas pardavinėjat. Vat aš apie ką kalbu. Ką parduodi? Ar problemos sprendimą? Turėtumėj parduoti problemos sprendimą. Taip? Nes vertės pasiūlyme, aš paskui parodysiu, kaip atrodo standartinis vertės pasiūlymas, turėtų būti problemos sprendimas įdėtas. Kaip išspręst problemą? Kodėl aš sakau, parduodat problemas? Aš nusipirkau naują viryklę. Na, nenuostabu, kad pirmą reikėjo laukti mėnesį, nes tokios nebuvo Lietuvoje. Reikėjo užsakyti. Nu gerai, čia aš suprantu. Atvežė. Atvežė ir pastatė. Dabar vyras grįžta iš darbo su sūnum, sako, reikia ją pajungti. Vyras pradėjo skaityti. Jisai skaito instrukcijas. Aš tai jų skaityti negaliu, man iš karto ten viskas užsiblokuoja, aš nieko nesuprantu. A, sako, palauk, mes negalim pajungti, nes jeigu mes patys pajungsim, mums dings garantija. Tai dabar parduotuvė, kuri parduoda, ne tą supranta ar ne? Jie mums atvežė ir pastatė vidurį mano gyvenamojo kambario, gražiai stovi dėžė. Tada mes skambinam, o gal gali atvažiuoti meistras? Gal ir gali. Bet ne dabar, jis turi daug užsakymų. Ir stovi savaitę vidurį kambario. Viryklė, kurios negali naudoti. Įjungti reikia, tik įjungti ją. Bet reikia, kad būtų tas padaryta žmogaus, kuris gali tą padaryti. Tai kodėl man to nepasako iš karto ir kodėl man parduoda problemą, o ne daiktą. Tokių pavyzdžių, jeigu jūs pasižiūrėsit, jūs rasit, pamatysite labai daug, labai daug. Tai va, tai iš tikrųjų mes tam vertės pasiūlyme turim pasakyti, dėl ko tu turi tą pirkti, kokią problemą tau padės spręsti. Nes žmonės perka daiktą tam, kad spręsti kažkas problemas. O ne tam, kad kaupti juos, tuos daiktus, išskyrus situacijas, kada mes kažką kolekcionuojam. Pavyzdžiui, čia yra kolekcionierių, kurie perka šiaip nesusimastinę. Taigi, kokybė nėra lygi, nėra vertė vartotojai, nes kokybė tai yra tam tikros objektyvios savybės. Nu, buvo toks tarybiniais laikais gostas. Valstybės standartas. O tai yra kokybė. O vertė tai subjektyvus vartotojo suvokimas. Ir vat ką tu su juo bepadarysi, vat nori raudono ir lengvo kompiuterio. Ir duok raudoną ir lengvą dėl to, kad toks yra vertės suvokimas. Ir tai, ką vadinat jūs kokybė, ne visada yra vertė vartotojui. Bet tam, kad iškomunikuoti vertę, reikia ką žinoti. O ką tas vartotojas nori? Nu, Stivas Jobsas yra pasakęs, klausti vartotojo, ko jisai nori, tai yra visiškai bergžės reikalas, nes jisai, mes niekada nebūtumėm sukūrę tai, ką mes sukūrėm, jeigu mes klaustumėm vartotojų, ko jie nori. Taip? Bet tai nereiškia, kad visa tai, kas buvo sukurta ir kūriama Apple korporacijoje, nėra kūriama galvojant apie tai, kokią vertę tai vartotojai gali suteikti. Nes viską, ką jie daro, viskas yra paremta vertės suvokimu. Tai yra pavyzdys, kaip reikia pristatyti produktą ir paskui vat, po pertraukos aš jums parodysiu, Apple galėsim nuėti į jų puslapį, pamatysit, kaip iPad Air yra pristatytas Lietuvoje. Taigi, reikia pabandyti kalbėti tą kalbą. Netgi, jeigu tai yra verslas verslui, vis tiek reiktų suprasti tuomet to verslo specifiką. Čia yra labai sudėtinga, nes tarkime, jeigu jūs neįsivaizduojate specifikos verslo, kuriam parduodate, sunku yra pasakyti, kokią problemą gali spręsti. Taip? Va, tai
Tai nėra lengva. Dabar dar yra vienas labai svarbus dalykas, kurį mes šiandien apie tai nekalbėsim, bet tai yra susijęs su kainodara. Aš jau tokia pasidariau greitai matricą savo, kad vat, pamatyti, kokios gali būti situacijos vat, su ta vertė ir kokybė, kada mes kalbame apie prekės ženklą. Nu, vat, jeigu mes įsivaizduosime vertę, nėra vertės, minusas, yra vertė, pliusas, kokybė aukšta ir kokybė žema. Tai akivaizdu, kad šitas vat, geltonas kvadratas, aukšta kokybė ir aukšta vertė, vartotojui yra pats geriausias. Dėl ko? Dėl to, kad jūs galite paimti gerą kainą. Tam, kad sukurt kokybišką produktą, aš jau kalbu dabar apie kokybę, reikia investicijų, reikia pinigų. Geras daiktas turi kainuoti brangiai. Čia mes taip mėgstam. Jo, jeigu brangus, jeigu pigus, reiškia blogas. Jeigu brangus, tai yra geras. Tai dabar, jeigu jūs sugebat sukurti kažką, į ką jūs turite papildomai investuoti, kad kokybė būtų geresnė, ir tas iš tikrųjų suteikia vartotojui vertę, vartotojas sutiks mokėti pinigus. Nes mes esame apsupti produktų, kurie kokybiški yra, verties neteikia, a pinigus mes mokame. Nu, pavyzdžiui, paimkim skalbyklę. Kiek yra skalbimo režimo? Šiuolaikiniai skalbikliai. Kiek? Nu, 10. Taip. Indaploviai pas mane, man atrodo, 6 yra. Kiek naudojat? 2, 3. Kas daugiau? 3. Kas daugiau? Aukcionas. Ką darot su kitais? Kokybiškas. Pažiūrėkit, kiek daug yra režimų. Kol apeini visą ratą, viskas parašyta, vizualizuota. Taip, nereikia nieko ten žiūrėti, viskas laipsniai, laikas, gerai. Taip. O mokam mes už ką? O mes už viską sumokam. Taip. Mes viską už viską sumokam. Tai va. Tai iš tikrųjų, kartais, kai mums sugeba parduoti, bet kodėlgi nesukūrus paprastesnio varianto. Dabar, pavyzdžiui, sakykime, variantas kokybė yra aukšta, tačiau vertės nėra. Jūs galite kalbėti labai gražiai apie kokybę, jeigu vartotojas nemato vertės. Man siūlė, vat, yra skambina, labą dieną, galime patrukdyti, mes jums siūlome namų robotuką. Ką sakau? Robotuką, namų robotuką. Sakau, kas tai yra? Nu, tai daiktas, kuris daro viską namuose. Sakau, tikrai viską. Tu čia abejonės, reiškia, pamelavo. Sako, ne, dviejų dalykų nedaro. Neplauna indų ir nelygina. Sakau, prastas robotukas, aš turiu geresnį. Sako, kokį? Tai sakau, aš ir indus išplaunu ir išlyginu. Tai jeigu jūsų robotukas nedaro, tai aš turiu prieš jį pranašumą, privalumą. O kiek tas robotukas kainuoja, jūs žinot? Apie 10 tūkstančių litų. Taip. Tai parduok tu tokį daiktą. Ar galima parduoti? Galima. Top shopas. Taip, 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 taip. Galima. Pažiūrėkit, ką jie daro. Taip. Per ką jis mums pasakoja. Vat jūs, aš suprantu, kad reikia būti šaltų nervų žmogumi. Kad atsisėsti ir žiūrėti ir bandyti įsiklausyti į jų retoriką. Aš suprantu. Bet jūs pažiūrėkite žinutės kompoziciją. Rita Janušauskaitė. Dabar jinai jau išėjo į platesnius tarptautinius vandenius iš Lietuvos. Studio Moderna direktorė Lietuvoje buvo. Jinai rašė pas mane baigiamai darbą BMI. Čia pas mane visos istorijos maždaug iš ten pat. Ir jinai pasakoja, jinai apginė darbą 2000, dabar yra 14, 11 ar 12 metais. Sako, kaip jūs gyvenot per krizę? Jinai sako, mes atidarinėjom parduotuvės. Mes gerai gyvenom per krizę. Mūsų augimas buvo metinis apie 30% per metus. Taip, televizijos reklama praranda savo efektyvumą. Mes einam į mobilų marketingą. Ir mes kovo 8 dieną per mobiliuosius telefonus išplatinom žinutę. Nuolaida 8%. Ir grafika man rodo toksai. Nu, pikas, nu, patikėkit, tikrus duomenis matau įmonės. Aš pradėjau galvoti. Vat pažiūrėkit pati koncepcija.
kažkaip pasakoja. Jūs pasižiūrėkite ir pasimokykite iš jų. Aišku, aš nesakau, kad jūs tą turite daryti. Jie pradeda. Aš dirbu sunkų darbą. Esu ten šokėja arba sporto trenerė. Mano gyvenimas yra ta. Aš parėjus noriu tik tai vieno. Gerai išsimiegoti, nes kitą dieną aš vėl turiu. Taip ir pasakoja istoriją. Žmogus turi problemą. Jam reikia išsimiegoti. Arba ten pasijūjo atvažiavo svečiai. Čia yra verties, pučiamas verties tas burbulas, kaip aš vadinu. Jis yra išpūstas toksai didelis. Ir pažiūrėkit, kiek, vat, galima minutėm pažiūrėti struktūrą. Ir tik pačioj pabaigoj kažkur, kas bus. Pasakys, kiek tas kainuoja. Taip? Nie, nesako, vat mes turime čiužinį, jisai kainuoja 299 litus. Jisai yra nuostabus čiužinys. Nes kada jūs išgirsite 299 litai, pas jūs iš karto, aš nepirksiu. Taip, man yra per brangu. Kada Steve'as Jobs'as pristatinėjo iPod 2001 metais, kaip pirmas buvo iPod muzikos grotuvas, jis 10 minučių kalbėjo, kokį nuostabų įrenginį yra sukūrę Apple korporacija, apie kainą jis nepasakė ne vieno žodžio. Kaina nebuvo įvardinta. O jis tai buvo pats brangiausias variantas iš visų galimų alternatyvų, kurios jau buvo rinkoje. Taip. Tai vat šitoj situacijoje pirmą reikia pasakyti ne už kiek, o ką tu duodi verties komunikacijai. Kokią problemą sprendžia. Taigi, jeigu kokybė yra aukšta, verties nėra, jūs norit paimti didelę kainą, niekas nenorės mokėti. Yra visai nebloga situacija, kada kokybė nėra aukšta, bet vertė vartotojų yra didelė. Čia kas yra blogai? Yra viena iš problemų, pavyzdžiui, kada jūs patys net nežinot, kokį gerą daiktą pagaminot. Taip, būna. Jūs net neįsivaizduojate, koks jis yra geras. Ar jūs galite įsivaizduoti, kaip ir kur naudojamas jisai? Ką su juo žmonės daro? Dėlgi verslas verslui. Gali būti pačių įvairiausių situacijų. Va, tai tada jūs, jeigu nežinot, nes jeigu vertė yra didelė, galima ir kainą paimti didelę. Nu, nei kokybės, nei vertės, tai čia nėra apie ką kalbėti. Taip, taip čia yra, sakykime, situacija, nonsensas, nei kokybės, nei vertės. Kas yra vertės pasiūlymas? Mes iš tikrųjų labai dažnai kalbame apie pozicionavimą ir labai mažai kalbame apie vertės pasiūlymą. Arba praktiškai visiškai nekalbame apie vertės pasiūlymą. Tuo tarpu prirašyta daug knygų, prispausdinta daug straipsnių ir apie tai dabartiniu metu vakaruose yra kalbama. What is your value proposition? Koks yra jūsų vertės pasiūlymas? Taip, ir čia mes turime būti pasirengę pasakyti. Ne vieną skambę frazę, jūs to verta. Taip, ne vieną frazę, just do it. Taip, tai mes turime sugebėti trumpai ir lakoniškai pasakyti, kur ta vertės yra ir koks tas vertės pasiūlymas. Taigi, tai yra visuma priežasčių, dėl kurių verta įsigyti produktą arba paslaugą. Tai lakoniškas teiginys arba teiginių grupė, kuriame pasakome, kokią problemą sprendžia, tą jau sakiau, demonstruoja produkto naudas ir pakeičia esamą situaciją. Arba pakeičia esamą situaciją. Taip. Bet kokia didžiausia vertė, sakykime, kokią problemą sprendžia šitas daiktas? Bet, ne, čia yra šitas iPad'as. Negamina Steve'as Jobs'as raudonų. Nėra raudonų dėklų. Yra kaveriai raudoni. Vat, žinokit, negalėčiau įdėti Steve'o Jobs'o produktą į raudoną. Netinka. Nes Steve'as Jobs'as labai didžiavosi dizainu. Jis yra paprastas, lakoniškas, viskas į to the point, kaip sako. Vat kokia vertė šito daikto? iPad'o. Nieko nesu užsirašęs. Greitai įsijungia. Kas dar?
Būtent. Aš su juo mėgu. Tikrai, tikrai, jis visada pas mane po ranka. Aš pasitikrinu paštą ryte. Ir naktį kartais, kai neturiu ką veikti, pasitikrinu paštą. Taip, štai yra iPad Air. Jis yra lengvas sėti. Taip. Jis yra Air. Patikėkit, jis buvo lengvas tik po to, kai aš paėmiau jį į rankas pirmą kartą. A dabar jau aš norėčiau lengvesnio. Oi, mini. Kokią reklamą mačiau apie mini Odesoje pernai, pavasarį. Gerai, kad nuvažiavau, nes jau dabar nenuvažiuočiau. Pasakyt rusų kalbą. Nemirtingas. Aš galvojau, kad aš kažką netaip supratau. Buvo prašyta taip. У него большой, а она хочет мини. Jeigu jūs galvojat, kad čia aš tu galvoju. Nežinau, ar Apple korporacija matė. Abejoju. Aš nepatikėjau. Aš sakau vyrui, tu perskaitai, kas parašyta. Jisai sako, tu pamiršai, kaip rusų kalba, ar ką. Sako, ko čia apsibintinėjai. Sako, tai perskaitai. Tai va, tai iš tikrųjų viskas pastatyti ant to, kad jis mažas, lengvas, patogus, taip pat tai yra vertė. Ir niekas nekalba apie ten tas, sakykime, technologijas ir kitus dalykus. Nes iš tikrųjų pakeičia esama situacija. Bet tai, kad aš mėgu su, tai čia ne mano yra sugalvota, yra sukurtas filmas apie Apple, toks dokumentinis, ir ten viena mergina sako, su Microsoft'u niekada nemiegojau, bet su Apple mėgu. Tai va, tai pasiguldyk Microsoft tai lovą, nelabai išeis, o Apple gali. Tai va, tau yra vertė. Nes jūs galite tą sakyti, su juo tu gali net išsimiegoti. Pažiūrėkim, kas sako mūsų įmonės ir ką daro mūsų įmonės, nes vis tiek aistra mano lieka ta pati. Aš mėgstu nagrinėti ir žiūrinėti ir tyrinėti, ką mes rašom. Pažiūrėkit. Pieno žvaigdė. Pienas yra patogus ir ištvermingas. Kiekviena šeimininkė garantuojantis, kad jo nepritruks nei kelionė, nei sodyboje. Taiga sugalvoja šeimyną palepinti pienišką pusryčių košę ar blinelės. Kaip jums toks vertės pasiūlymas? Čia yra vertės pasiūlymas, ne pozicionavimas. Nu, ką jūs pasakysite? Kodėl blogai? O kodėl blogai? Nu, jis ištvermingas, ką tai reiškia? Nerūksta ilgai. Jums nepatinka? O aš skaitau, kad visai neblogai, nes iš tikrųjų pasako, kokią problemą sprendžia, nu jeigu pasižiūrėti, kam skirta aišku, taip, kokią problemą sprendžia taip pat ir kodėl tą problemą sprendžia, nu maždaug matome. Bet, pavyzdžiui, grūdėta varškė. Paskaitysim, kas čia parašyta. Irgi jų produktas. Panevėžio pienas gamina, tai švelnus natūralios varškės grūdeliai užpilti šviežia grietinėlė. Nepaprasto populiarumo, išskirtinio skonio ir malonumo ją valgyti paslaptis slypi ypatingai aukštos kokybės ingredientų parinkime ir unikalioje gamybos technologijoje. Skanaukite ją šaukštais. Čia labai svarbu, ne kaip kitaip valgyti, nežinau. Jūs paskaitykit, nu. Unikalus produktas, unikalus ženklas. Nuo ko mes pradėjom šiandien? Aš jums pasakiau, kad yra bendrinis produktų pavadinimas. Duona, sviestas, kompiuteris, knyga. Grūdėta varškė yra produkto bendrinis pavadinimas, tapęs prekės ženklų. Niekas kitas negali vadinti grūdėtos varškės grūdėta varške. Taip, varškė grūdeliais, kaimiška varškė, dar kažkaip kitaip, nes jie užregistravo šitą pavadinimą kaip prekės ženklą. Vat ir prašau, gali būti ir taip, pažiūrėkit, kiek medalių, labai skanus produktas, aš su to sutinku, bet niekada negalvoju, kad man reikia parašyti, kad reikia valgyti šaukštais. Nu, gal Kinijos rinkai, pavyzdžiui, pagaliukais, galbūt. Nežinau.
nu, dar toliau, kuo toliau, tuo mažiau vertės pasiūlymo. Čia Krekenava. Galutinėme produkte gali būti aptinkami natūraliai iš augalinės ar gyvulinės kilmės ingredientų susidarė nitritinės druskos bei glutamo rūgšties nedideli kiekiai. Ne, tai apie tai aš suprantu, kad kur būtinai tas turi būti parašyta prie produkto aprašymo. Bet ar tą reikia įdėti, sakykime, interneto svetainę būtinai? Aš suprantu, kad reikalauja, bet tai kada paskaitai, jau nieko nesinori. Nes ten kažkokie, tada pradėsi įsivaizduoti, jeigu tavo vaizduotė dar yra tokia kaip mano, kai aš prasidėjau išsiskiria kažkokie nitritinės druskos, bei dar nieko, bet kažkoks glutamo rūgštys, tai čia man iš viso baisus dalykas. Gal geriau nedaryti. Tai iš tikrųjų, kalbant apie vertės pasiūlymą, reikia apibrėžti tikslinę auditoriją, tai yra pasakyti kam, suprasti tą auditoriją. Paaiškinti, kaip galima išspręsti problemą, naudoti paprastą kalbą ir pademonstruoti išskirtinumus. Pavyzdžiui, tai gali būti tai toks vadinamas šablonas. Kam? Tai tikslinis segmentas, kuriam reikia, kokią problemą sprendžiam, koks yra prekės ženklas, tai daro, ką jisai suteikia. Ir čia mes susidurėm su viena labai įdomia situacija, kiekybiškai išmatuota nauda. Čia taip iš anglų kalbos versta, bet manau, kad teisingai galbūt išversta. Ką reiškia kiekybiškai išnaudota nauda? Išmatuota nauda. Kodėl reikia tą padaryti? Kodėl reikia kažką kiekybiškai pasakyti? Pavyzdžiui, alus brandintas 60 dienų. Taip? Kiekybiškai kažkoks skaičius, kažkas. Kodėl? Taip, ir palyginti, ir skaičius yra įrodymas tam tikras, kad tai yra tikra, garantuota ir panašiai. Bet su skaičiais reikia labai atsargiai. Nes, pavyzdžiui, kai aš Impuls klube pamačiau reklamą ant durelių Kaune, pas jūs gal ne taip, Vilniuje, apie vitaminus, kad juos panaudojus 99% moterų pasakė, kad jaučiasi geriau. 99% moterų. Taip. Tai kas tą 1% kažkas netvarkoja, taip. Tai galvoju, kaip tas buvo padaryta? Kaip dabar, kaip tu gali pamatuoti apskritai? Jeigu turim du žmonės, tai sunku yra išgauti. Su vienu yra sunku, nes tada 50% mes turime, taip. Su vienu. Jis gali pasakyti, žinai, beveik taip, bet čia truputį taip ne. Taip. Tai iš tikrųjų su tais kiekybiniais dalykais, bet verslui rinkoje, tas kiekybiškai išmatuoti nauda, jinai gali būti. Vėlgi, sakykime, pasižiūrėkit, vienu metu buvo čia IT, mes turime iš IT kompanijų, turbūt kas nors yra, vienu metu labai buvo pardavinėjami ir skatinama įsigyti CRM programinė įranga. Taip, kas yra CRM programinė įranga? Customer Relationship Management. Taip, dabar jau nemadinga, reikia kalbėti Customer Experience Management, reikia prie CRM pridėti dar emocijos, kad būtų ne šiaip savo ten valdomas, bet dar, kad ir pasitenkinimas būtų. Nesvarbu, čia žinot, irgi visokių dalykų yra. Kaip jūs įrodinėdavot, jeigu įrodinėdavot, kad reikia įsidiegti CRM sistemą. Ir? O ką iš tikrųjų parduodavot? Problema, taip, kokia? Jūs įsigijot? O, va čia prasideda, mes parduodam, pažiūrėkit, labai geras tas CRM pavyzdys, kalbant apie vertės pasiūlymą. Kas sugalvojo CRM? IT žmonės.
IT sugalvojo CRM, specialistai. Jie suprogramavo ir sakė, klausykit, toliau eina vertės pasiūlymas. Klausykit, pirkit ir jūsų gyvenimas, ir jūsų santykiai su vartotojais pasikeis iš esmės. Jūs valdysite viską, sutaupysite darbo jėgą, laiką, o laikas yra pinigai, žmonės irgi pinigai, jūs gyvensite geriau. Tie, kas patikėjo, pačioj pradžioj, ir tai padarė, investicijos buvo su minų ženklo, jokios naudos. Nepasitenkinimas didžiulis vidui, dėl ko? Dėl to, kad viską reikia surašyti, užpildyti CRM-inį produktą. Taip. Kada prasidėjo tik tai CRM-as, aš turėjau seminarą TOLT, verslas, verslų sektorius. Sakau, kaip jūs dirbat su klientais? O, mes dirbam su klientais labai gerai. Sakau, nu, aš nebejoju, kad jūs dirbat gerai, papasakokit kaip. Nu, sako, mes esame pasiskirstę, mes važiuojam pas savo klientą, kalbame su jais, kokios problemos, ką reikia spręsti, ir sakau, ir kaip visą tai fiksuojate, savo darbo knygą užsirašom, grįžtam, praeina tam tikras laikas, reikia vėl važiuoti, yra grafikas, pasižiūriu savo darbo knygą, kada buvo, apie ką kalbėjom, ką dabar išsprendėm, ko neįsprendėm, ir toliau, ir vienu žodžiu, ir taip vėl užsirašom į savo darbo knygą, ir sakau, ir kas toliau, ir vienas lankytojas, klausytojas sako, ir toliau svarbu, kai išeina iš darbo, kad neišsineštų savo darbo knygos. Taip, tai vat, idėja buvo tokia, kad viskas bus surašyta ir jeigu Jonas serga, tai Petras gali, o jeigu Petras serga, tai Marytė gali jį pakeisti. Toks buvo vertės pasiūlymas. Bet iš tikrųjų, vat, kaip jūs sakot, mes naudojam žymiai paprastesnę versiją. Santykiam su klientais valdyti kartais užtenka paprasto Excel'io. Ir daugiau nieko nereikia. Taip, svarbu, kad būtų idėja. Nes galima sukurti produktą, kuris vertės iš tikrųjų jokios savyje neturi. Jokių problemų nesprendžia, o pagimdo dar didesnės problemas. Tai va, tai su tokia kiekybiškai išmatuota nauda reikia labai atsargiai. Nes jeigu jūs, pavyzdžiui, skaitot, aš skaičiau apie tokį kremą, kur buvo parašyta, kad panaudojus tą kremą raukšlę sumažėjo 47%, tai aš tada atsisėdu ir galvoju, kaip paskaičiuoti raukšlių kiekis, padauginta iš raukšlių ilgio, padauginta iš raukšlių gylio, tada paskaičiuosi raukšlės turi. Tada panaudoji kremą, tada vėl pamatavai tą patį, tuos tris parametrus, nes raukšlė yra 3D. Nu taip, raukšlė yra 3D. Reiškia, reikia matuoti kubiniais tais, milimetrais ar ko ten, taip. Nu, bet pagalvokit jūs, aš suprantu, kad tokio mąstymo žmonių kaip aš, nu, nėra daug žmonės, bet kas nors ir paskaito, taip. Norėjau, aš vat, atsiverskit Kristianos puslapį, moteris, paskaitykit apie brangius kremus. Aš žinot kodėl? Ką parduoda kosmetikos pramonė? Iliuzija. Jie parduoda iliuziją. Nes iš tikrųjų, kai tu sumoki 500 už kremą, jeigu... Tai tu turi gražesnį savo atrodyti. O vyras, kuris tau davė pinigų, irgi sako, taip, taip, brangioji. Tikrai taip. Nes jisai tave irgi turi nuraminti. Kurgi sukišau tos 500 litų. Taip. Tokių pasiūlymų, va todėl visą tai, ką, tai yra susijęs su lūkesčių formavimu ir tai yra nu, pakankamai pavojingi dalykai. Taigi, kalbant apie vertės pasiūlymą, jis turi būti skaidrus, jis turi būti patikimas, jis turi būti vykdomas. Jūs turite sugebėti jį apginti, kad mano va tokie 47%, kaip jūs čia tą paskaičiavot, nekeltų. O mes va taip ir darom. Kaip jūs, bet kaip jūs čia gerai matot, kaip jūs supratot, kaip mes paskaičiavom. Taip mes ir darom, taip. Fokusuotas, išsiskiriantis ir skaidrus. Taip. Ir visa tai turi būti aktualu. Tai yra vertės pasiūlymas. Gerai.
iPod prezentacija. Mes jos nežiūrėsim, nes jis yra 10 minučių ir jeigu norėsit, tiesiog reikia įsivesti YouTube iPod 2001 metais. Labai graži pradžia. Mes mylime muziką, nes ji mūsų gyvenimo dalis. Muzika lydi mus kiekvieną dieną, kiekviename kampelėje. Muzika yra, jau yra mumise. Nu, maždaug čia kaip paksas. Taip išversta. Taip. Ir jisai sako, aš parduodu ne įrenginį, aš parduodu muziką. Pažiūrėkit, kaip jisai gražiai suveda, kas yra tikslinė auditorija. Prieš tai egzistavę grotuvai buvo, talpino mažiau muzikos, buvo sunkesni, sunkiai valdomi. Nebuvo elementų, kurį jisai pavadino fan. Kas yra fan? Nu, linksmas, smagu. Taip, fan. Jisai pasakė, jūs visą savo muzikinę biblioteką, kurią turėjome kompaktuose tuo metu, sutalpinsite į šį įrenginį. Ir jisai praplėtė tikslinę auditoriją į kitų žmonių, kurie jau klauso muzikos ir turi sukaupę. Jūs visą tai perkelsit. Tik reikia dar nedidelio daikto. iTunes. Nes be iTunes nieko nesukelsi. Taip ir sukūrė iTunes. Taip. Ir labai paprasta. Ir dar, aišku, gerai būtų, kad jūs nusipirktumėte dar mano kompiuterį. Tai visai būtų gerai. Bet jeigu turite Microsoft'o programinę įrangą, irgi iTunes galite. Vat iTunes yra, pažiūrėkit, kaip padaryta. Taip, ne visos aplikacijos Apple yra, gali būti naudojamos Microsoft'o aplinkoje. Taip, o šitas puikiai, viskas tvarkoja. Ir mes kalbėsim apie muziką, ne apie daiktą, o apie muziką, nes muzika yra mumise. Mūsise. Taip. Tai va, tai yra klasikinis pristatymas. Yra trys pagrindinės vertės pasiūlymo koncepcijos, kadangi mes šiandien ne tik čia kalbame apie praktinius kažkokius pavyzdžius, bet ir kaipgi tai konceptualiai skamba. Jos labai yra paprastos ir labai lengvai paaiškinamos ir labai lengvai suvokiamos. Tai taip vadinamas lygybės taškas. Vieną koncepciją tuoj paaiškinsiu. Angliškai point of parity. Diferencijavimo taškas, tai yra point of differentiation, ir nesutarimų taškas, point of contention. Contention žodis, jeigu norėtumėt išsiversti, jis turi daug reikšmių. Ir ta contention, kuri yra įdėta į šitą pavadinimą šios koncepcijos, yra ne pati pirmoji. Nes contention tai yra susitarimas kartais. O čia yra, na, kaip tik, arba dar gali būti contention, kada yra tam tikra tam įtampa, kuri kyla dėl to, kad negali susitarti. Yra ir tokia prasmė. Tai būtent toj prasmė. Pažiūrėkime dabar, ką sako tos pagrindinės koncepcijos. Lygybės taškas. Tai yra vertės pasiūlymas, kuriame pateikiami produkto paslaugos kategorijai būdingi bruožai, charakteristikos atributai. Todėl ir vadinasi lygybės taškas. Visi tą daro. Tas turi būti. Mes turime laikytis tam tikrų standartų. Mes turime įvykdyti tam tikrus standartus, jeigu mes veikiame tam tikroje šakoje, jeigu mūsų verslas yra toks. Tai yra pagrindinės nusistovėjusios per laiką produkto paslaugos asociacijos. Ir tai praktiškai tokie atributai, kurios turi visi šio produkto paslaugos kategorijos prekių ženklai. Reiškia, ką sako šita koncepcija? Ar gali išsiskirti, jeigu vertės pasiūlymas yra grįstas lygybės tašku? Nu, visi tą daro ir aš tą darau. Taip, ir aš pasakau tą patį. Pas mane irgi dešra iš mėsos, pienas natūralus, neišsiskirsi. Ir atrodytų, kad mes turime dabar užbraukti ir pasakyti, blogai, blogai, blogai. Kas esate girdėję, ką nors apie žydrųjų vandeninų strategiją? Ką žinote iš žydrųjų vandeninų strategijos, kas girdėjote? Pavadinimą, puiku.
A, girdėjo, to kas skaitėt, ką nors? Taip, tai yra, yra du vandenynai. Yra raudonasis, krūvinasis vandenynas, kuriame mes kovojame lygybės taškuose. Vat mes žinome, yra šaka. Kažkas nustatė, kad taip turi būti. Ir visi stengiasi padaryti geriau, bet ne kitaip. Jaučiat skirtumą. Aš padarysiu tai geriau. Taip. Vat tu tą darai, o aš padarysiu dar geriau. Kas tada vyksta toliau? Kokia logika elgsenos lygybės taške? A kitas sako, palauk, tai ir aš dar galiu geriau. Taip. Užpigiau. Tai visais atvejais geriau. Nu, tarkime taip. Ir galų galia, kas, prie ko mes ateiname, kai jau niekas nieko geriau padaryti negali. Arba jūs tai jau norite žydrąjį vandenyną, jau jums ten karšta tam raudonajam vandenyne. Sako, aš padarysiu kitaip. Taip. Yra dar tokia koncepcija partizaninės rinkodaros. Kada studentai dienė pas mane dėstų, aš noriu rašyti pas jūs bakalauro arba magistro darbą, gerai. Rašysiu apie partizaninę rinkodarą, ne. Pas mane nerašysiu. Kodėl dėstų toje? Jūs nežinot šitos koncepcijos, sakau, žinau. Ir kodėl? Va, dėl to, kad žinau, dėl to ir nevadovausiu. Nes aš esu taip skeptiškai nusiteikus, atsiprašau, žinoma, Konrado Levinsono, kuris yra sukūręs šitą partizaninę rinkodarą, nes jis yra pasakęs tokią frazę, su kuria aš kategoriškai negaliu sutikti, ir kurios yra pastatyta visa jo koncepcija. Jisai sako, neturi pinigų, investuok į idėjas. Pinigų yra visada, nėra idėjų. Va čia problema. Nes gera idėja visada pinigos yra, jeigu jinai yra gera. O originalia idėja tai yra aukso vertės. Ir kada aš sakau, jūs turite taip, jūs turite taip, jūs nedarykite to, nekopijuokite. Kaip tą padaryti? Kaip išlaisvinti save nuo stereotipų? Mes gyvenam lygybės taške. Mūsų galvos yra prikimšto stereotipų. Gera paskaita tai tokia, gera prezentacija tai tokia. Gera parduotuvė turi atrodyti taip. Restoranas geras yra tas, kuriame tau duoda maistą, o ne tas, į kurį tu atėjęs pats turi pasigaminti. Taip? Nes tai yra stereotipas. Jeigu tu ateisi į restoraną, kur tu pats gaminsi maistą, tai čia bus kitaip. Taip? Jeigu tu ateisi į restoraną, kur mokėsi ne už tai, ką suvalgėjai, už praleistą laiką, bus kitaip. O tada reikia mažinti kainą. Aš rimtai sakau, sukamodyti nėra kas veikti. Arba sugalvoti iškamodyti, padaryti nekamodyti. Norit pavyzdį pateiksiu? Ne su cukrum. Cukrų galima nudažyti skirtingom spalvom ir pardavinėti ir bus nekamodyti. Žalias, raudonas, mėlynas, ten kokį nori. Trispalvė, pavyzdžiui, ten vasario 16 proga, trispalvė, ten kovo 11. Kodėl ne? Su žoliavim, su ko nori gali. Kas pirks ir ar tai, ar už tai mokės pinigų daugiau. Aš jums pateiksiu pavyzdį, kaip iškomodyti, padaryti, nekomodyti. Buvo tokia įmonė Lietuvoje, nežinau, ar dabar yra, Linolitas. Tai buvo, ar yra dabar? Po to jie ten išsiskyrė. Ten, labai, ten buvo trys verslai. Jie vežė liną ir po to jį presavo. Po to ten jie turėjo automobilių kažkokį ir tokią dar prancūzišką kosmetiką Corinne Lafarbe. Nu, vienu žodžiu, ten toks derinys labai Rokose, Kaune, nu, 93 metai. Nu, jūs net įsivaizduoti negalite situacijos, kokia buvo. Ir jie mane pasikvietė pas save pasigirti, koks gražus ofisas pas juos. Tik pasidėjo pati pradžia, dar tų visų gražių centrų mes neturėjom. Taip. Euro remontas, teisingai. Tas žodis euro remontas, čia kažkoks. Taip.
Ir aš atvažiavau, o tie savininkai pas mane studijavo. Nu, ten kaip jie studijavo, tai čia kita istorija, nesvarbu. Jo, ten berniukai tokie buvo įdomus. Nu, jie sako, mes jau norim dėstyti, parodyti savo verslą. Gerai, vieškiai, trolink. Važiavom. Ir įveda į tokią patalpą. Nu, vat, jinai būtų kaip nuo durų iki sienos. Tokia. Ir langų nėra. Moteris sėdi. Daug moterų. Vyrai tokio darbo nepadirbtų. Ir tas linų pluoštas, kuris praėjęs pirminį tokį, va tik tai apdirbtas, bet dar toksai šiurkštus, nu kaip paklos atrodo. Taip, nešukuotas linas. Ir sakau, ką jūs daro? Tai sako, matot prieš akis paletį? Sakau, kokią paletį? Aš tai, jūs įsivizuot paletę, kaip atrodo spalvų, pavyzdžiui, kada jūs ateinat į senukų prekybos centrą, pavyzdžiui, taip? O ten ta paletė tokie niuansiniai atspalviai, nuo šviesesnio lino iki tamsesnio, bet vis tiek ta visa ta pati spalva. Jos turi surušiuoti pagal tą paletę. Sakau, kokia prasmė, nes darbas, nu, kaip vergoviai. Karšta, šviesa tokia, nu, nes jos turi matyti tą spalvą, akinanti šviesa, tvanku ir tos moterys, nu, jūs įsivaizduokit, tokį darbą dirbti 8 valandas. Ir dulkės, ir rankomis liesti, jis yra nešukuotas, nu, vienu žodžiu. O, sako, tu neįsivaizduoji, sako, už kiek parduosim, kai išrušiuosim. Nes lina nudažyti lygiai yra labai sunku, nes žaliava turi ne vienodą spalvą. Ir padaryti lygų audinį vienos spalvos yra labai sudėtinga. O jeigu išrušiuoji, tai tada galima lygiai nudažyti. Tai kaina tada keleriopai išrušiuoto lino padidėja. Vat jums atsakymas apie komoditį. Kas sugalvoja iš komoditį padaryti ne komoditį, atrasti kažkokias detales, kurios gali būti svarbios, gali pasiekti labai gerų rezultatų. Bet šiaip komoditį. Labai yra, jūs dar noriu pagirti jūs, kad jūs labai teisingai naudojate savoką komoditį, nes Lietuvoje dėl vienos tokios klaidos, kurią padarė verslo žinios, jie buvo išvertę komoditį kaip plataus vartojimo prekės. Komoditį tai yra žaliavinės, nediferencijuotos prekės, kurias yra sunku diferencijuoti. Nėra, vat ir nėra tokio termino. Taip, prekė, kuri, nu, paprasta, nu, paprasta. Kaip krakmolas. Bet iš tikrųjų taip ir yra. Ir tada kas belieka? Tada belieka kaina. Kaip gali konkuruoti kainą, turėdamas mažesnius kaštus? Ar Lietuvoje galima konkuruoti kainą? Galima. Jeigu mes 30% mūsų verslo turime šešėlyje, tai jūs niekada nežinote, kokia yra kaštų struktūra jūsų konkurentų. Ir kaininė konkurencija yra baisus dalykas Lietuvoje. Todėl, kad jeigu jūs esate skaidrus verslas, o aš tikiu, kad jūs tokie, o jūsų konkurentas moka atlyginimus vokeliuose, tai paskaičiuokit savo kaštus ir jo kaštus. Ir tada jūs man atsakysit, ar galime kalbėti Lietuvoje apie kaininę konkurenciją. Tai yra vienas reiškinys. O kitas reiškinys, atsiprašau, tai Europos struktūriniai fondai, kurie iškreipia visą konkurenciją. Nes iš vienos pusės jie padeda spręsti problemas, iš kitos pusės jie surikioja įmonės ir stato į nelygiavertę padėtį. Ir kalbėti apie tikrą konkurenciją, kada yra struktūriniai fondai, nes vieni gauna, o kiti ne. Tada sako, nu jie nusipelnė gauti, o čia didelis klausimas. Kaip pragaunami ir kaip mes laimim tos. Jeigu viskas skaidru ten, tada aš sakau gerai. Kas sugebėjo įrodyti, kad reikia, tas gauna. Bet grįžkime prie šito. Pažiūrėkit, kada mes norime padaryti geriau, geriau, geriau ir nebeturime jau ką gerinti, mes pradedame mušti kainas. Nes noras pabėgti nuo konkurento, gerinant tas pačias charakteristikas, baigėsi tuo, kad jau tu nebeturi ką gerinti, arba tas gerinimas kainuos labai brangiai. Taip?
Tai tada belieka tik tai sumažinti kainą. Ir bėgdami nuo kainės konkurencijos, mes tada vėl grįžtame prie jos. Bet dar viena pastaba dėl lygybės taško. Bet tą reikia vis tiek įvykdyti. Tu vis tiek turi turėti kažkokius pagrindinius atributus, kurie yra būdingi tau. Tavo verslui. Tu turi tą daryti. Nes pažiūrėkit, kodėl jūs su interneto svetainėse visada gali rasti įvairiausius ISO, ten sertifikatus ir visą kitą. Kam jūs visą tai dedat? Kas reikalauja? Nebūtinai reikia dėti internetą. Teisingai, aš suprantu, kad konkurso sąlygos reikalauja. Bet tai yra standartai, taip, kurios ir jūs tą privalote daryti. Aš nesakau, dėkit, viskas labai gerai, jeigu supranta, kas ten parašyta ir ką tai reiškia, koks ISO, taip. Viskas yra labai gerai. Bet tai yra būtent tai, kad jūs vis tiek, jeigu ir nekonkuruojat va taip, ir galvojat padaryti kažką kitaip, tai vat šitas, kas yra įteisinta, kas yra privaloma, kas yra būdinga tam verslui, tas turi būti padaryta. Jūs vis tiek nuo to negalite pabėgti. Kas yra diferencijavimo taškas? Nėra taip paprasta, bet įmanoma. Diferencijavimo taškas tai yra produkto atributai arba naudos, kurias vartotojas asocijuoja tik su tam tikrų prekės ženklų. Vertina juos teigiamai ir tiki, kad tik šis prekės ženklas juos turi. Tai yra unikalios charakteristikos ir unikalios savybės. Vadinasi, jūs įvykdot lygybės taško reikalavimus ir sukuria dar kažką. Jūs padaro dar kažką kitaip, negu daro visi kiti. Tai stiprios unikalios prekės ženklo asociacijos, būdingos tik jums. Taip? Vat jeigu aš pasakysiu Vytauto didžiojo universitetas, kokios asociacijos? Kaunas. Kas baigėt VDU? Iš kur žinot, kad geras? Girdėjau. Aha. Prašau. Inovatyvus. Aha. Menininkai. Ten tokie menininkai. Dalinasi. Taip. O kaip mes save pozicionuojam? Liberal Arts universitetas. Taip, taip, paskaitykit, mes Liberal Arts universitetas. Tai reiškia, Liberal Arts, kad studentas gali pasakyti labukas dėstytoje. Taip, kaip jūs gyvenate dėstytoje? Nu, dėstytoje, jūs čia nesąmonė šnekat. Va čia yra VDU, taip galima pasakyti, bet tai nėra Liberal Arts, bet taip yra. Taip, ta laisvė tokia ir taip toliau. Ir mūsų visada klausia užsienio ekspertai, ar jūs tikrai liberal arts? Nu, mes taip norim būti liberal arts. Bet tam, kad būti liberal arts, reikia pinigų daug turėti. O mes jų neturim. Nes liberal arts reiškia pasirinkimo laisvę. Rinkis, ką nori, kur nori, kaip nori. Taip. Bet ar visiems tai yra teigiamos asociacijos, net jeigu supranta, kas yra liberal arts? O tėvai sako, žinot ką? Tai pas jūs ten betvarkė. Kažkoks liberal arts. Taip. Tai aš girdėjau, pas jūs į paskaitęs vaikščiot nereikia. Taip. Egzaminų studentai laiko namie. Taip. Tai čia nerimta. Ta pati žinutė visaip gali būti visokias asociacijas sukelti. Bet jums yra stipri, kad Kaune, bet Kaune yra KTU. Yra ir Sveikatos universitetas, ir Stulginskio universitetas, yra ir daugiau universitetų. Ir būti unikaliais yra sudėtinga. Labai sudėtinga, patikėkit. Ar universitetas, ar dar kažkas. Bet galima. Ir tas sudėtingumas kartais slypi paprastume. Mes darome tai paprasčiau. Ir jeigu, tarkim, iš tikrųjų norėtumėt pasidomėti va, tą žydrųjų vandeninų strategiją, verta pasiskaityti tą knygą. Tiesiog jinai šiek tiek pakeičia mąstymą. Ir pradedi galvoti, o kodėl aš turiu daryti taip, kaip daro visi. Galbūt galima sukurti kažką kitaip ir gal reikia pasižiūrėti savo verslą iš šono ir pagalvoti, ar verta tiek daug investuoti į tai, kas man neteikia jokios naudos. Vat pasižiūrėkime, vat vienas iš tokių, sakykime, mes dabar sakome, mūsų gyvenimas tampa vis labiau virtualus. Mes vis daugiau laiko praleidžiam virtualiam pasaulyje. Taip?
Ir yra toks palyginimas, kad jūsų interneto svetainė yra jūsų ofisas, virtualus ofisas. Bet mes iki šiol Lietuvoje daugiau investuojame į tikrąjį ofisą, negu į virtualų. Mūsų realieji ofisai ir patalpos yra gražiau sutvarkytos negu mūsų interneto svetainės. Taip. Pasižiūrėkit, vat, keliomis kalbomis jūs kelbėte apie savo interneto svetainį informaciją. Keliomis. Nu, minimum yra dvi kalbos, minimum viena kalba. Yra tokių, kur tik anglų kalba, yra tik tai, kur lietuvių kalba, bet dažniausiai būna trys kalbos – lietuvių, anglų, rusų. Kur parodo mūsų orientacijas. Taip? Tai dabar pažiūrėkit. Jeigu mes sakom, kad tai yra virtualus ofisas, tai ofisas lietuvių kalba yra bent jau užpildytas. O kitomis kalbomis? Under construction. Taip? Arba находится в разработке. Ten tokia būna standartinė frazė. Скоро будет. Подожди. Coming soon. Coming soon. Taip. Va. Ir tas coming soon ir kabo, ir kabo, ir kabo, ir kabo. Ypatingai mane žavė naujienų skiltis. Paskaitykit. Naujienos būna 2010 metai, ten 9. Maždaug the best news, no news. Tai žinot, yra angliškas pasakymas. Taip, nu yra toks, tai the best news, no news. Tai maždaug čia yra gyveninta. A, nieko neatsitiko, viskas gerai. Taip, nieko čia nereikia mums, viskas yra gerai. Aš susilaukiau vieną kartą labai tokios aštrios kritikos iš jauno vaikino. Lietuvos marketingo asociacijoje kalbėjom apie įmonių socialinę atsakomybę. Ir aš irgi pasakiau, kad kalbant apie įmonių socialinę atsakomybę, ypatingai, pavyzdžiui, korporatyvinį komunikaciją jūs mėgstat, jūs paskaitykite, apie ką jūs kalbate. Mūsų socialinė atsakomybė pasireiškia to, kad mes gaminame kokybiškus produktus. Socialiai atsakinga įmonė. Mes mokame atlyginimus, ne vokeliuose. Tai yra mūsų socialinė atsakomybė. Tai aš sakau, kad iš tikrųjų komunikacijoje socialinės atsakomybės nereikia kalbėti apie tai, kas yra norma. Tai nėra socialinė atsakomybė. Ir pateikiau pavyzdį iš Omnitel socialinės atsakomybės ir vienas jaunolis, maždaug pat tokio auditorija, kaip jūsų pagal dydį, sako, įdomu, ir kas skaito ten, iš kur jūs paimėt tai, sakau, iš jūsų interneto svetainės. Ir kas skaito tos puslapius, iš kur čia, maždaug, kam čia svarbu, sakau, nu, aš skaitau. Nu, tai gal tik jūs ir dar jūsų studentai. O tai yra žmogaus dirbančio įmonėje požiūrės. Tai dada visai neturėkite tos svetainės, visai nedarykite. Taip. Va. Galima išsiskirti ir, pavyzdžiui, unikalias savo svetainę. Galima išsiskirti. Galima ją padaryti kitaip. Ar matėt, pavyzdžiui, Biržų duonos paskutinę svetainę? Tuoj bus pertrauka, aš jums parodysiu. Dabar nenoriu. Reikia pereiti į internetą. Taip? Gera dovana, pavyzdžiui, kitos įmonės. Jūs galite, nebūtinai, sakau, kada mes sakom, nes jeigu jūs sakot, mūsų interneto svetainė, tai yra kažkas tokio, kas yra, nu, tai nėra susiję su mūsų prekės ženklu. Viskas yra susiję. Yra tokia sąvoka angliškai, touch point. Prisilietimo taškas, susidūrimo taškas, susitikimo taškas. Visose vietose, kur galima susitikti su jūsų prekės ženklu, jis ten turi būti viskas tvarkoj, nes visa tai arba kūrė vieningą vaizdą, arba tą vieningą vaizdą sugriauna. Kada jūs pasižiūrim kai kurių įmonių svetainės, tenka nusivilti. Kodėl sakau, kad svarbu, kad būtų viskas užpildyta, nes tokiu būdu jūs gerbėte savo tikslinį auditoriją, o pagarba savo tikslinį auditoriją yra didžiausia garantija, didžiausia vertė, kurią jūs galite pasiūlyti savo tikslinį auditorijai. Vis tiek be Apple negaliu apsieiti, taip? iPad Air Lietuvoje pasirodė 2013 metais, lapkričio 1 dieną. Kaune, gal Vilniuje anksčiau, nežinau. Kaune jai dylą atvežė
Lapkričio pirmą dieną. Ir skaitydama apie tą naują produktą, aš radau aprašymą anglų kalbą ir, nu, marketingas mano yra gyvenimo ir darbas ir mano apskritai gyvenimo svarbi dalis. Ir pagalvojau, Dieve, kaip gražiai yra parašyta. Kaip čia dabar išvertus vat, į lietuvių kalbą, kad studentam parodyti, kaip turi būti vertės pasiūlymas pateiktas. Jau buvo viskas išversta. Labai gražiai. Kur Kalifornija, Kupertino, taip, įsivaizduoju žemėlapį. Ten anoj pusė, link Japonijos, taip. Nu, ten ramusis vandeninas, taip. Aš su geografija pas mane labai, bet maždaug žinau, kur, taip. Kur mes, Lietuva, 3 milijonai, labai maža valstybė, su didžiausia pagarba mūsų kalbai ir mūsų žmonėm. Aš suprantu, kad aš, kas verti, nežinau, bet tai yra išversta. Viskas yra lietuvių kalba. Visiškai identiška, kas yra anglų kalba. Aš manau, kad ir kitomis kalbomis lygiai tas pats. Tai va, tai tos stiprios asociacijos gali būti, o žinau, nes jų, tarkime, o, tu matėjai jų Facebooką, tu matėjai jų interneto svetainę, tu matėjai ten dar kažką. Pagal interneto svetainių turinį ir dizainą aš radau tokį vertinimą, nesu ekspertė šitoje vietoje, bet radau vertinimą, mes atsiliekam maždaug 2 metais nuo vakarų. 2 metais. Tai nedaug, čia mes greitai veiksim su mūsų atkaklumu ir mūsų gebėjimais, jokių problemų. Klausykit, aš jums pasakysiu vieną dalyką. Aš atrodytų taip, aš čia kritikuoju ir visą kitą. Mano kritika visada turi labai tokį pozityvų norą padaryti geriau. Aš jums pat prieš pertrauką vieną tokią labai nedidelę pastabą. Ne pastabą, vieną tokį savo įspūdį. Kad mes suprastumėm, kur mes gyvenam ir kokie mes esam. 92 metais aš pirmą kartą buvau Kanadoje. Prieš tai buvau buvus Bulgarijoje ir Lenkijoje. Nu, galite įsivaizduoti. Taip, mano patirtis. 2 mėnesius aš išvažiavau stažuoti. Ir kada aš grįžau po 2 mėnesių, mane paklausė, kas tau padarė didžiausią įspūdį. Jūs nepatikėsit, jūs sakysit, aš jokauju, bet tai tikrai tai buvo. Aš, nu, aš pamačiau pirmą kompiuterį, tai buvo Macintosh kompiuteris, bet jis nepaliko man įspūdžio, nes aš pasakiau savo, kad aš niekada gyvenime neišmoksiu jo naudotis. Mano buvo toks įspūdis. Nu, mus taip mokė. Sėdėjo, va taip va, jinai sėdėjo ir kažką mums angliškai aiškino ir va taip pat jos pirštai lakstė po klaviatūrą, mes po 3 sėdėjome prie kompo ir matėm į pirmą kartą gyvenime, nu, vien žodžiu, 92 metai. Bet didžiausia įspūdį man padarė tokie 2 dalykai. Tai balta lenta auditorijoje, kurios galima buvo rašyti flamasteriais ir kanceliarinių prekių parduotuvės. Kur man atrodė, kad aš susipirksiu viską, nes mes turėjom sąsvinius po 2 kapeikas. Paskui tokius 48 ir 96 puslapių. Taip, nu ir ten pieštukai, nu vien žodžiu, mes žinom taip. 92 metai. 2012 metais aš atvažiavau į Kanadą vėl. Po 20 metų. Ir aš didelio skirtumo nepamačiau. Tai, kas buvo prieš 20 metų, nu, taip atsirado kompiuteriai, internetas, automobiliai, bet gatvės, namai, viskas tas pats. O mes per 20 metų kur nuėjom? Nuo talonų, nuo rusiškų rublių, nes 92 metais buvo rusiškų, nuo galimybės skristi į Kanadą tik su Aeroflotu. Mes kur dabar esam? Europos Sąjungoje. Pietų kavos pertrauką.